Labadiena, esu advokatas Mantas Mikalopas. Seminare apie darbo užmokestį kalbėsime apie bene aktualiausią temą, tai yra ginčius kylančius iš darbo užmokesčio, nes kaip rodo praktika, tokių ginčių mes turime daugiausia. Ir būtent seminaro metu atsakysime į tokius klausimus, ką daryti, kaip keisti dokumentus nuo 2019 metų sausio 1 dienos, kaip apmokėti už viršvalandžius, naktinį darbą, poilsio dienomis, švenčių dienomis, taip pat, kur dažnai matom kyla problemų ir aktualijų, tai yra būtent apmokėjimas už komandiruotėse darbą ir visi kiti klausimai, kurie bus aktualūs.